Taigi, sveikučiai. Okei, tai tipo pasakė per telefoną kažką, kad ten... Iš tikrųjų nelabai nugirdau, nelabai klausiausi, aš labiau norėjau pasisveikinti su jum, tai jo, labą dieną visiems, čia vėlgi aš Vaidas, mes žaidžiam vėlgi tą 5, ir jo mašina iš tikrųjų yra kažkur ten, ir mes dabar eisim į tą C raidę, tikriausiai nežinau, kažkas čia įvyko, ir jo, tikriausiai dabar šito draugelis Ronas pasakė kažką telefonu, ko jis neturėjo sakyti, na bent jau ne telefonu, jis jo gali klausytis ir panašiai. Tai va, mes dabar varom į C raidę. Offroad races ar now available? Rimtai, blemba, aš senai norėjau lenktynių, nu bet ne tokių, tarsi, ne kaimuose, aš norėjau nu, street racing, čia mano paskirtis, nežinau, aš labai mėgstu Need for Speed'us, pavyzdžiui. Tik tai dabar, pavyzdžiui, to naujausio nėra kreko, tai aš lauksiu kreko, kol išeis, jeigu neišeis, tai teks nežaist, atsisakyt. Būtent šitą nesmas, o va, dabar jau normaliau, bent jau keliai. Tai pasuksim čia. Varim tą C raidę. T raidė tai Trevorus. Ai, nu aš galėjau T raidę tiesiog. Nu tik to, pavyzdysim C raidę. C yra, kol kas dar nežinau kas jis toks tas C. Bet tebūnie, nueisim čia. Nu, sveikučiai. Kaimo gyvenimas, matau, toks biški rimtesnis. Čia visi tokie įdomiai atrodo. Ok. He's one, ban him. I have a video. I can't ban him. He's my goddamn husband. Ok. He's young enough to be your son. Ain't the internet a beautiful thing, honey? Wow. I saved your husband. Now get me a drink. I got a meeting. Okay. But any more bodies turn up in my bar. I swear, I will not serve you. Mr. Phillips. Here he is. Yes, Mr. Chang, pleasure to meet you. No, I am Mr. Chang's humble translator. Mr. Chang now. You speak Spanish, speak it to each other. Mr. Tao Chung is pleased to meet your acquaintance. Oh yeah, he seems it. 我說人是你真是太好了,你有空就加的來分配的我,這真是我人生中最美好的一刻。What the fuck? No, don't go. Please, I beg you. If you go, his father kill me. Why do I give a fuck? You don't. We hear that Trevor Phillips Corporation is serious business. We pay good price. Things work out, we partner, make big money. I'm rushing! Well, what the fuck? Let me show you the operation. Okay, tai Trevoras jau savo kompaniją galima sakyti turi, okay. Iš papraeito epizodo jau Trevoras parovė, jis kaip perversmą padarė, jis jau galima sakyti milijonieris iš karto. Skambinam šefą kažkokiam, ne? Ok, reikės dar kažką į... Čiangas, okei, jie rimti.
Atrodo kaip, nežinau, kažkoks absurdas. Ok, dabar reikia atsikratyti ten kažkokių. Na, atsikratysim, nesunkiai. Nesunkiai, gi aš Trevoras. Jūs nors kartą matėte Trevorą? Trevoras yra tas vienintelis, kurio nenušovė snaiperis po čempionato epizode. Ten nieko nesimato. Ai, va. Gerai. Reikia bandyti paimti tuos, kad mūsų tas draugelis nesusižeistų labai. Help the chef on site. Tik kad kur mums čia neina prabėgti? Kur tie laiptai? Ką žinau, kaip čia nusileisti. Ai, va. What the fuck, aš ten nieko nemačiau. Kodėl per GTA taip sunkiai valdosi viskas, ta prasme, tu spaudi kažką ir tau tiesiog neina automatiškai prabėgti pro tam tikras vietas. They're through the gates, nu gerai, follow Jeff outside. Ai, va, kla. Ramiai, ramiai. Kiek jie turi daug gyvybių, aš nesuprantu. Nu, aš dar daugiau turiu, bet... Lemo, jie gan gerai slepiasi. Tai ne, nenori. O, dar iš nugaros pareina rimtai. Dar jūsų ten, ne, rimtai. Kiek jūs galite gyventi, nesuprantu. Unprofessional, ne? O, granil, rimtai? Tai čia nesunkiai tada. Oba. Oba. Kas ten? Ten nežinau kino, bet... Pareikit, pareikit, nežinau kiek jūs ten yra. Kad čia... A, dabar jau į priekį vėl. Čia jie galvoja, kad mus taip apsups lengvai. Ne, baikit jūs, mes dviesi, jau jų tik tais 20 tūkstančių. Kur jie, kur jie? Ir jau sitaisim, svarbu kulkų, dafiga turim. Ką čia neina normaliai pasislėpti? Kiu, kiu! Kas jim yra? Ką jūs ten gulinėjat? A, iš tipo geriausiai iš vis? A, iš tipo apšiai easy. Dar tu gyvas rimtai. Gerai, pabėga. Go to the icebox, jo, reikia ištraukti šitus. Ignoruokit. Toks yra verslas, suprantatgi. Toks yra verslas su daktaru Čiangu. Tai va, aš nežinau, kiek mes čia dabar laiko filmuojam. Nežinau, gal jau kaip ir užteks šitam epizodui. Tai dėkui, kad žiūrėjot, susitiksim kitą kartą. Nu, o šiandien sakau jums viso gero. Bye bye.